Klaipėdoje kalėti iki gyvos galvos nuteistas 42 metų recidyvistas. Nuolatinės gyvenamosios vietos neturintis vyras griežčiausios bausmės sulaukė už pamotės nužudymą ir pasikėsinimą nužudyti dar du žmonės. Nusikaltimas įvykdytas gegužę. Nuo ryto su pamote jo sugyventiniu ir savo biologiniu tėvu girtavęs vyras supyko, nes buvo paprašytas išeiti. Peiliu jis puolė moterį, paskui kelis kartus dūrė tėvui ir grasino pamotės sugyventiniui. Atleisti? Ne. Neatleisti? Ne. Tai jeigu paleisti, jisai ir toliau žudys? Taip. Toliau žudys jo? Taip. Pažiūrėjau, žudys dukra, vienas dukra. Jo. Ir paskui mane dabaigs. Kas durn? Taip išeina. Žvėrys? O, dar kaip. Kaltę teisiamasis pripažino, bet nusikaltimo motyvų paaiškinti negalėjo. Vis dėlto įvertinta, kad vienas žmogus nužudytas, kitas pasikėsintas nužudyti. Trečiam irgi grasinta nužudyti, kad kadangi nesutrukdytų jo veiksmų. Tai aš manau, kad reiškia čia teismo metu prokuroras prašė pakeisti kaltinimo eksperto apklausos, kad yra vis dėlto sunkiai buvo mirė jinai, kankinama mirtimi mirė po tų sužalojimų. Teismas įvertinęs tuos įrodymus šitą kvalifikaciją priėmė ir tai leido reiškia skirti būtent tokią bausmę. 2005-aisiais jis jau buvo nuteistas už žmogžudystę. Tada jam skirta 11 metų kalėjimo bausmė. Grįžęs prieš gerą pusmetį už, tai buvo nuteistas už nužudimą itin žiauriai. Padarė, nužudė žmogų, kėsinusi nužudyti ir grasino nužudyti. Tai tokios aplinkybės, dėl to, manau, apibūdina asmenį, kaip kuris nesugeba gyventi visuomenį, nesugeba iš visų. Visi konfliktai sprendžiami paprastai griebėsi peilių žudyti. Šį kartą teismas nusprendė skirti griežčiausią bausmę.